Robotai į mediciną žengia didžiuliais žingsniais visame pasaulyje. Labai džiaugiamės, kad beveik 3 metų atgal jie atsirado Lietuvoje, pirmoje iš Baltijos šalių, Klaipėdos universitetinėje ligoninėje, pirmoje Lietuvoje. Visų pirma, tai buvo organizacinis etapas, toliau klinikinis ir be abejo mokslinis etapas. Apie 15-16 metus analizavom situaciją, važiavome į įvairias šalis, tame tarpe į Jungtinės Amerikos valstijas, ruošėme dirvą roboto atėjimui. Ypatingai buvo intensyvus paskutiniai metai, kuomet prieš pat pradedant pirmasis robotinės operacijas, gydytojų, chirurgų, operacinės slaugytojų ir anesteziologų kolektyvas vyko paskutiniam mokymam prieš atliekant pirmasis operacijas į specialų robotinės chirurgijos Enhanced centrą, esantį Italijoje, Milane. Pradžioje darėme po vieną operaciją per dieną, po to iki 2-3 pradėjome ir, žinoma, operacijos vyko ir pandemijos metu. Galima sakyti, kad ne tik buvo įdiegta, bet jinai ir toliau vis vystoma, stiprėjantį. Galvojame jau, galbūt reikėtų jau įsigyti ir antrą robotą. Šiandien, kadangi artėjame prie 500 operacijų, drąsiai galima pasakyti, kad tos operacijos yra įsisavintos ar urologijoje, ar ginekologijoje, ar pilvo chirurgijoje, jos tapo kasdienybė ir operacijų trukmė yra labai panaši į laparoskopinių operacijų trukmę, kitaip sakant, jos netrunka ilgiau. Jos trunka panašiai tiek pat. Neseniai teko bendrauti su pacientė, kuri buvo operuota pirmoji. Ji apsilankė prieš savaitę poliklinikoje. Tikrai onkologiniai rezultatai yra puikūs. Pacientė šiame etape neturi jokių ligos progreso ar ligos recidyvo požymių. Na ir tikimės, kad tas rezultatas bus testinis. Robotinė chirurgija sudaro geresnės galimybės kokybiškiau atlikti operaciją. Tai vienas iš pagrindinių jos bruožų yra puikus matymas, kadangi mes naudojamės erdviniu 3D vaizdu. Audinių preparavimas mes galime naudodamiesi robotu tiksliau, preciziškiau išpreparuoti šalinamą organą, jeigu organą šalinam, jeigu mes atliekame kitą veiksmą, atlikti kitą veiksmą. Visa tai, žinoma, projektuojasi į geresnį rezultatą. Mūsų įstaigoje nuo pat pradžios robotinė komandai priklauso 7 chirurgai. 3 pilvo chirurgai, 2 urologai, 2 ginekologai, 3 operacinės slaugytojos, konkretaus vieno ar kelių anesteziologų, kurie atliktų anesteziją robotinių operacijų metu, neturime. Kitaip sakant, tai jau geba atlikti visi mūsų įstaigos šios ryties gydytojai. Klaipėdos universitetinėje ligoninėje stengiamės vienodai vystyti visas 3 robotinės chirurgijos rūšis ginekologijoje, urologijoje ir pilvo chirurgijoje. Kadangi aš esu pilvo chirurgas, tai be abejo aš atlieku robotinės pilvo chirurginės operacijas, na, mano specializacija yra storosios žarnos vėžys, storosios žarnos chirurgija, dėl to beveik visos mano robotinės operacijos yra atliktos dėl storosios žarnos vėžio. Pamažu tų operacijų skaičius atrėjo prie 100. Ką galime pastebėti šito nedėlio skaičius? Mažiau prarandam kraujo, žmogus greičiau atsigauna, žmogus greičiau grįžta iš ligoninės į namus. Galimai jam galima pradėti greičiau kitą kompleksinio gydymo etapą, jeigu tai jis yra reikalingas, kaip taisyklė, tai yra chemoterapija. Na ir žiūrėdami į ateitį, tikrai daug tikimės iš šios chirurgijos. Žinoma, visi šie pacientai yra įtraukti į duomenų bazę, tiek į mūsų įstaigos duomenų bazę, tiek į tarptautinę duomenų bazę. Mes renkam duomenis taip vadinamam TRUST registrui, tai yra robotinės chirurgijos registras. Na ir tikiuosi, jog ateityje, žinoma, ne po metų ir ne po 2, bet šiek tiek po ilgesnio laiko tarpo galėsime parodyti įrodymais paremtais duomenimis, jog mūsų onkologiniai rezultatai robotinės chirurgijos dėka tampa geresni, daugiau žmonių pasveiksta ir mažesnis tikimybė ligos progresui ir ligos atkryčiui. Mūsų visos ginekologų operacijos iš esmės vyksta tubeny, labai siauroj vietoj, labai ankštoj vietoj. Ir robotinės chirurgijos, va čia visa žavesys tam ir yra, kad judesiai yra preciziški, labai tikslus, labai, labai atsargus ir jas iš tikrųjų galima daryti saugiai ir tausojančiai. Ypač jeigu kas liečia, sakykime, onkoginekologiją, kada iš tikrųjų visi operacija su audinių yra didžiulės ir didžiuliai plotai šalinami ir panašiai. Ir antras dalykas, aišku, man asmeniškai tai tikrai tai yra chirurgui begaliniai patogi chirurgija, kadangi tu dirbi labai komfortiškai, labai, nu, taip pabūtės šnekant, atsipūtęs ir be jokios įtampos pečių juostoje fizinės ir gali dirbti tiek, kiek reikia, visiškai nepavargdamas. Robotinės chirurgijos indikacijos arba atliekamų operacijų spektras plečiasi, tą matome mes ir savo praktikoje, taip pat atliekamos įvairios mokslinės studijos, mes taip pat atlikę esame ne vieną mokslinę studiją, stengdamiesi išanalizuoti robotinės chirurgijos rezultatus, manau, kad tai yra nauda visų pirma pacientui, žinoma ir gydymo įstaigai, na, o taip pat ir medicinos mokslui.
turtingesnėse šalyse, tai yra apie 90% operacijų atliekama būtent robotinės technologijos pagrindu. Europoje šitas skaičius yra kasmet didėjantis. Šiuo metu kitose ES valstybėse tai yra apie 30-40-50% priklausomai nuo šalies. Lietuvoje kol kas mes vieninteliai galim pasiūlyti robotinę radikalią prostatektomiją ir kol kas Pabaltijo šalyse nėra tokio įrenginio. Robotinė radikali prostatektomija šiuo metu pasaulyje yra auksinio standarto operacija vyrams sergantiems lokaliu prostatos augliu. Pati įsintimiausia operacija, tai be jokios abejonės, yra pati pirmoji, kada aš atlikinėjau stebint ir asistuojant mokytojų iš Italijos. Ir dar kita, turbūt galėčiau sakyti, tai pirmoji demonstracinė, kada mes operavom gyvai su gyvų vaizdu į salę, auditoriją ir sėdėjo suvažiavę daug gydytojų iš visos Lietuvos, tame tarpe įstaigų vadovų išstebėjo gyvai ir man teko garbėtą operaciją daryti. Visos operacijos yra pavykę, pacientai yra iš visos Lietuvos, pradedant vienu iš pirmųjų pacientų iš Radviliškio ir iš kitų Lietuvos vietovių ir iš tikro rezultatai yra geri. Komplikacijų labai mažai ir mes džiaugiamės tuo. Mano galva, žiūrint šitos operacijos, iš tikrųjų ženkliai saugesnės negu paprastos endoskopinės operacijos. Robotinės chirurgijos atsiradimas Lietuvoje, Klaipėdos universitetinėje ligoninėje, tai yra tikrai didžiulis proveržis Baltijos šalių medicinoje.